Prie mikrofono Vilija Kvedaraitė. Šią savaitę posėdžiauja į Strasbūrą sugrįžęs Europos parlamentas, tad keletas naujienų iš čia. Tarp temų ir lietuviška gaida. Trečiadienio vakarą Europos parlamente surengta diskusija skirta 1941 m. birželio 14 dieną prasidėjusių masinių trėmimų iš Baltijos valstybių ir Lenkijos 80-osioms metinėms. Nors dauguma kalbėjusių pabrėžė tragiškų įvykių svarbą Europos istorijai, o už lygybę atsakinga eurokomisarė Helena Daly teigė, kad Europos Sąjunga gimė iš antrojo pasaulinio karo ir holokausto pelenų kaip priešprieša totalitarinėms valstybėms ir idėjams, todėl itin svarbu atminties išsaugojimas, savo ruoštu kairysis vokiečių europarlamentaras Martin Schirdevan teigė, kad vertinant praeitį visgi negalima pamiršti ir sovietų indėlio išvaduojant Europą iš nacizmo. Šio tremčių minėjimo iniciatorė, europarlamentarė Rasa Juknevičienė džiaugiasi, kad į kitą savaitę Briuselyje organizuojama pavardžių skaitymą planuoja prisijungti ir Europos parlamento pirmininkas David Sassoli. Trečiadienio Europos klubo diskusijoje, kurią galite surasti tinklalaidžių platformose ir FM99 YouTube kanale su trimis Lietuvos europarlamentarais Rasa Juknevičienė, Petro Auštrevičiumi ir Liudu Mažyliu, kalbėjome apie COVID-19 sertifikatus ir kai kurių europarlamentarų siūlymus naikinti vakcinų patentų apsaugą. Visi pašnekovai vertino tokią galimybę skeptiškai ir labiau pritarė minčiai paspartinti vakcinų gamybą. Tačiau visgi Europos parlamentas priėmė tokią rezoliuciją, tiesa vos 11 balsų persvara. 355 buvo už. Tad Europos parlamentas siūlo pradėti derybas dėl laikino pasaulio prekybos organizacijos patentų sutarties netaikymo, siekiant padidinti visuotinę prieigą prie COVID-19 įveikti skirtų medicinos reikmenų. Tarp kitų temų, o patvirtinta keletas fondų, labiausiai nukentėjusiems nuo Brexit, čia Lietuva irgi 14 milijonų numatyta 80 milijardų eurų globalios Europos fondas, atnaujintas ir išplėstas Europos socialinis fondas. Daug diskusijų sukėlė reikalavimas Europos komisijai taikyti sankcijas teisės viršenybės principą pažeidžiančioms šalims, plačiau apie šios sprendimus kitose laidose. Šiandien dar šiek tiek apie Baltarusiją. Šia tema vyko pokalbis su ES užsienio reikalų vyriausiojo įgaliotiniu Josepu Boreliu. Tačiau įspūdingai nuskambėjo ir žinutė Liuks kino apdovanojimų ceremonijoje. Publikos antrąjį prizą atsiėmęs Lenkų filmo Korpus Christi aktorius Bartoš Belenė savo kalbą skyrė situacijai Baltarusijoje, o ją baigė garsų šauksmu. I'm from Poland. I would like to use this time for someone else too. I'm from Poland. Poland is the border of the European Union with Belarus. Aš esu iš Lenkijos. Lenkija yra Europos Sąjungos pasienis su Baltarusija. Už sienos 30,500 žmonių kankinti. 476 kalinami dėl savo politinių pažiūrų. 13 nužudyta. Visa tai tik nuo 2020 metų. Ką noriu padaryti, parodyti solidarumą ir atiduoti savo balsą žmogui iš Baltarusijos, Janą Šostak, kuri kasdien 6 ryto kviečia žmonės priešais Europos Sąjungos atstovybės Varšuvoje pastatą vienos minutės šauksmą. Sakė Bartoš Belenė ir savo kalbą baigė šauksmu Europos parlamente. Tad kokios mintys, viltys ir galimos sankcijos? Europarlamentaras Petras Auštrevičius sako, kad nepastebima šalis tapo europinė problema. Tai yra didžiulis pokytis, žinokite. Per metus laiko Baltarusija iš apskritai beveik nematomos valstybės tapo, na, sakyčiau taip, europinė problema. Tikro masto europinė problema, į kurios sprendimas yra, aš sakyčiau, dar ir šiandien neaiškus. Ką daryti reikėtų? Bet bendras požiūris yra tai, kad reikia vis dėlto nustoti žaisti ir sankcijos turi atsirasti reikšmingesnės. Nors aš negaliu pasigirti ir negaliu patvirtinti, kad tarkime ketvirtas paketas bus reikšmingas. Tai, ką aš girdžiu, kad vėl bus mažiau nei 10 asmenų sankcionuota ir pora įmonių, tai yra iš tikrųjų pasityčiojimas iš tų, kurie kenčia. Iš tos visos Pratasevičiaus romano istorijos, tai būtų, sakyčiau, suduotas ganėtinai rimtas smūgis Europos Sąjungos patikimumui, jeigu bus toks sprendimas priimtas. Tai labai tikiuosi, kad vis dėlto nebus tai padaryta. O kitka, tai vis dėlto reikia pripažinti, Europos Sąjunga turi ribotas galimybės, kaip gali įtakoti situaciją, ar ne, ypač Baltarusijos-Rusijos santykius.
nes Rusija kol kas nepripažįsta, nenori jokio dialogo su Europos Sąjunga dėl Baltarusijos. Gal ką gali pakeisti ir Baideno-Putino susitikimas? Gali. Aš tikiuosi, kad taip gali įvykti, bet mūsų iš esmės parama tai yra tiems, kurie pabėgo iš Baltarusijos, turi būti rimta. Iš tiesų turime surasti tiems pabėgėliams ir persikėlėliams į Europos Sąjungą pagalbą, o kita tai stabdyti vis dėlto bet kokį bendradarbiavimą su Baltarusija. Čia yra, atsiprašau, bet izoliavimas iš Europos Sąjungos pusės irgi turi būti reikšmingas. Bet sankcijos, kurias minit, na, tie keletą žmonių ir panašiai, šiaip tai buvo minčių, kad pradžioj bus tokios pre-sankcijos, kaip galima būtų pavadinti, galbūt su aviacija daugiau susijęsios, būtent to sektorių žmonėms, tiek karinės, tiek civilinės aviacijos atstovams ir tiems tiesiogiai, kurie dalyvavo šitoj istorijoje, po to jau neva tai turėtų būti rimtesnės kažkokios ekonominės sankcijos. Tai ar kažkokia kalba apie tai yra? Taip, bet aš ir sakau, kad gali būt bandymas apsiriboti labai nedidelių skaičiumi kiekių tų asmenų, kurie galbūt susiję su tą istorija, kurie čia pasisakė, komentavo ir tuo praktiškai ketvirtas paketas baigsis, o penktas, kaip jūs sakote, ekonominės sankcijos, tai tos sektorinės sankcijos, ar ne? Ir čia mes jau matyt, kalbame apie pirmą perdirbtų naftos produktų boikotas, neįsileidimas į Europos Sąjungos rinką, taip pat trašų. Ir čia jau yra tiesioginis, kaip čia pasakyti, tiesioginis poveikis Lietuvai, logistikai, Klaipėdos uostui. Ir aš manau, mums reikia ruoštis, ieškant tam tikrų kompensacinių mechanizmų. Aš galiu pasakyti atvirai, kad Europos Sąjungoje kalbama, kad tas valstybės, kurias ypatingai paveiks, o Lietuva matyt bus labiausiai paveikta valstybė, aš taip sakyčiau, nes gal prekybos mūsų didelių srautų ir nebus, ir tiesą sakant, tenai gal poveikis bus mažesnis, bet tranzitas, logistika Lietuvos ekonomika paveiks ir nežinau, kiek čia mes kalbame, 50, 60 ar kiek milijonų nuostoliai gali būti, sakyčiau, rimtai kompensuojami iš Europos Sąjungos biudžeto. Minėjot, kad susitikimas Baideno su Putinu gali kažką pakeisti. Ką? Ką? Labai aiškiai pasakant, iš Amerikos, kitaip sakant, iš Jungtinių Amerikos valstijų pusės, perduodant visų vakarų poziciją, kad Rusija negali kėsintis į Baltarusijos nepriklausomybę ir suverenitetą, kad mes nepriimsime to, kaip įvykusio fakto, ir kad tai nebus, pasakyčiau, toks parduotas apgaulės mechanizmas, kad, žinot, pas mus viskas teisėta, viskas skaidru ir sutarta, ir piliečiai pritarė abiejų valstybių tokiam apjungimui, prarijimui Baltarusijos į plačias platybės Rusijos federacijos. Tai pirmas dalykas, o antras dalykas, tai kadangi Rusija lieka vieninteliu partneriu Minskui, tiek finansiniu, tiek ir politinė parama, tai jie turi dalintis atsakomybę. Ir čia taip pat turi būti aiškiai pasakyta pozicija. Tai jeigu Baidenas sugebės labai aiškiai suformuluoti šitą žinią, o aš manau, Putinas nėra matyt toks naivus, kad nesuprastų, kas jam yra pasakoma, tai gali būti, manyčiau, esminis pokytis. Ir dabar aš manau, kad Baltarusija tikrai tapo reikšmingų klausimų. Jeigu anksčiau tai tikrai, na, būtų keista tikėtis, kad tarkime Amerikos ir Rusijos prezidentai kalbės apie Baltarusiją. Dabar po visų šitų įvykių, kurie, tiesą sakant, neturėjo galbūt tokio kažkokio dramatiško, bet, žino, tas pats paveikslas, tas rizika žmonių gyvybėmis, nieko nesusijusių, ir tas brutalumas po to visas pasireiškęs, matyt, visus galutinai pritrenkė. Ir manoma, kad tai yra tik tai, kaip sakyti, redėjimas nuo kalno, dar blogiau gali įvykti. Tai manau, kad jie patys padarė viską, kad taptų matomi tarptautinėje arenoje. Europos klubai kalbėjo Petras Auštrevičius. Kitas Lietuvos atstovas Europos parlamente Andrius Kubilius sako, kad pasaulinė konferencija šia tema galėtų būti temos užbaigimas. Galim spėti, kad bus du raundai sankcijų. Ir čia buvo diskusija, ir kaip tik aš tą klausimą irgi keliau Boreliui dalyvaujant posėdį, nes dabar, kiek skelbiama čia toje briuseliniai spaudoj, tai kitą savaitę gali būti patvirtintos sankcijos berods 7 Baltarusijos pareigūnam, nematomai susijusiems su to lėktuvo nuleidimu,
ir vienam iš kažkokių jūrinių asmenų, subjektų, gal kažko irgi susijusiam su taip sakant, oro erdvės priežiūra. Bet šalia to yra kalbama ir tenka matyti ir Jungtinių Amerikos valstybių atitinkamus pareigūnų pareiškimus, kad yra derinama Jungtinės Amerikos valstijos, Kanada ir Europos Sąjunga bei Didžioji Britanija derina bendrą jau tų sektorinių sankcijų paketą, kitaip sakant, ekonominių sankcijų paketą. Nori tikėtina, kad jis gali būti pakankamai skausmingas. Tai, bet tas turėtų pasirodyti iki birželio pabaigos. Mes savo ruoštų čia svarstėm ir priimam rezoliuciją specialią, kaip tik šiandien bus balsuojama. Na tai joje be abejo daug dėmesio skirta ir tam teroristiniam lėktuvo užgrobimui ir paskutiniam įvykiam, bet taip pat yra na, įvardyjama ir tam tikros tokios platesnės ir pasiekmės ir iniciatyvos. Šalia sankcijų, sakykime, yra keliama iniciatyva, kad tą, ką šneka ir Svetlana Tichanovskaja, kad reikėtų organizuoti aukšto lygmens tarptautinę konferenciją Baltarusijos krizės sprendimui. Na ir, kitaip sakant, kad tokioj konferencijoje dalyvautų tiek Europos Sąjungos vadovybė, tiek Jungtinių Amerikos valstybių vadovybės atstovai, kitų svarbiausių šalių atstovai. Tai galėtų būti toks rimtas žingsnis į šitos krizės užbaigimą. Pakeliui, be abejo, labai svarbu yra kaip tik artimiausių dienų įvykiai. Tai G7 summitas, kuris jau čia po kelių dienų prasidės, tada Jungtinių Amerikos valstybių Europos Sąjungos summitas ir tada prezidento Bideno ir Putino irgi susitikimas. Tai apie tai irgi čia kalbėjom. Aš pats pasisakiau ir sakiau, kad na, turėtų būti aiškiai formuluojami klausimai susiję su Baltarusijos krize. Ir vienas iš pagrindinių dalykų turėtų būti labai aiškiai formuluojama pozicija, kuri turi būti perduota prezidentui Putinui. Ir tą galėtų padaryti prezidentas Bidenas, o ta pozicija turi būti labai aiškiai. Nes Kremliaus arba Putino parama Lukašenkai lieka vienintelis faktorius, kuris lemia, kad Lukašenka ir toliau gali tęsti savo nusikaltimus. Ir todėl turi būti keliamas klausimas jau ir apie Putino arba Kremliaus atsakomybę. Arba, kitaip sakant, apie tai, kokios sankcijos gali būti pritaikytos papildomos sankcijos į Rusiją, jeigu Kremlius nenustos remti tokio režimą. Sakė Andrius Kubilius. Šiandien tiek. Iš Strasbūro jums pasakojo Vilija Kvedaraitė. Susitiksime kitą savaitę, tik nepamirškite prenumeruoti Europos klubo tinklalaidžių platformose, FM99 YouTube kanale bei socialiniuose tinkluose. O prie Europos klubo finansavimo iš dalies prisideda ir Europos parlamentas. Europos klubas.